Mr. Auštrevičius, for 1 minute. Gerbiama pirmininkė, komisarė, kolegos. Baltarusija sulaukia nuolatinio Europos parlamento dėmesio, bet situacija šalyje nesikeičia. Tos pačios esminės problemos buvo ir lieka nesprendžiamos. Pastarieji savivaldos, taip vadinami rinkimai, eilinį kartą suklastoti. ESBO, ODIR rekomendacijos absoliučiai ignoruojamos. Toliau vykdomi mirties nuosprendžiai – 6 per pastaruosius ir šiuos metus. Persekiojama ir draudžiama nepriklausoma žiniasklaida. Tuo tarpu ES nesustoja klydusi santykiuose su Baltarusija. Prieš 2 metus atšaukus dalį sankcijų buvo nusiustas neteisingas signalas Minskui. Derybose dėl partnerystės prioritetų svarbu nepadaryti tos pačios klaidos, bent jau nekartokime. Santykiai su Baltarusija negali remtis vien tik kai kurių suinteresuotų pusių norų suteikti mikrofinansinę pagalbą ar plėtoti prekybą. Būtina laikytis griežtos sąlygotumo politikos, aiškiai formuluoti savo reikalavimus ir pirmiausia, žmogaus teisės ir statomos nesaugios Astravo atominės elektrinės grėsmė visai Europai ir europiečiams. Ačiū už jūsų dėmesį.